Sammeni. Re, nos, şuşeni. Re, os, atakani. Re, os. Buvęs Kyokušin karatė federacijos prezidentas Vidmantas Poškaitis, tatamio referis, grindinis teisėjas, na, o ant tatamio kovoja azerbaidžanietis Hasanovas, labai pajėgus, Matybis Hasanovas, 27 metų amžiaus, trečio dano meistras, labai pajėgus kovotojas ir Baltarusijos 18-metis Ruseckis. Nikita Ruseckis, taip, iš tiesų, šis buvo teisus pasirodė ir matyti ir dėl to Danijos atstovo, kad jie jau kovoja yra vieną kovą. 16-mėlėje tai ir Ruseckis irgi kovoja, tai įvykia ukrainietį per pratesimą. Tai ir čia irgi iš pradžių atrodė ukrainietis dominavo, kaip kad dabar azerbaidžanietis, o paskui Baltarusis po truputį perėmė iniciatyvą. Jis yra kaip tokiam svoriu iki 75 kg, tikrai labai aukštas, labai aštrus ir labai techniškas, labai koordinuotas serijom, galingai, smūgiais dirba ir taip visgi, kad azerbaidžaniečiui skauda ir pataiko Baltarusijos atstovas, pataiko aštriai, pataiko skausmingai, giliai. Va, jam sekundantas sako, neleisti azerbaidžaniečiui įsikvėpti, nes tie smūgiai pasiekė tikslą ir kuo mažesnės pauzės tarp smūgių. Ir kas labai įdomu, kad Baltarusijos labai tokių skaidrių žvilgsnių žiūri į kovą. Tiesiog matosi, kaip jis vertina situaciją, apžiūri visą azerbaidžanietį, apžiūri, va, jisai azerbaidžanietis traukiasi, žiūri laikrodį, jam sunku kvėpuoti ir Baltarusis tikrai atrodo labai, labai geras techniškas kovotojas ir jam tiktai 18 metų. Na, tikrai, va, labai greiti, labai aštrus smūgiai serijom, 1-2 ir tas antras smūgis žemynį pilvą, giliai šiek tiek sūkį, greitas, va, su dešinė stipriai kabina Baltarusis. Aišku, su kairė būtų efektyviau, nes prieškinko kepinis dešinėje. Ir kai kovotojas su kairė kabina stipriai, tai yra greičiau galbūt galima pasiekti, bet taip, skausmingai vis tiek smūgiai krūtinį, korpusą, pilvą apačią ir baltarusas Nikita Ruseckį tikrai šitoje kovoje akivaizdžiai pranašesnis, čia taško nepasiekė, bet azerbaidžanietis palyginus pilnokas, o fiziškai puikiai sudėtas baltarusis, jaunuolis, 18 metų, dar galėtų dalyvauti į jaunimo jaunių varžybos. Ir puikiai, puikiai kovoja, tikrai. Panašu, kad ir bus įveikęs savo priešininką. Tikrai labai gerą įspūdį palieka Baltarusijos atstovas Nikita Ruseckis. Taip, vieningų teisėjų sprendimu jisai ir pripažintas šios kovos nugalėtojų. Please prepare for the next fight, the sequel alongside Georgia, Samuel.